Labą dieną. Štai taip ši diena prasidėjo Klaipėdoje. Kelių policijos pareigūnų pakankamai daug gatvėse. Šiandien jie tikrina, ar vairuotojai suspėjo pasikeisti vasarines padangas į žiemines. Kalbuosi su Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos tarnybos viršininku Mindaugu Džermeika. Labą dieną, Mindaugai. Labą dieną. Mindaugai, ar spėjo pasikeisti vairuotojai padangas? Na, kaip matote, praktiškai 100% visi sustabdyti vairuotojai tikrai yra pasikeitę, kol kas dar neturime to vadinamo pažeidėjo, tačiau mes turime turbūt vairuotojus pačius pagirti ir džiaugtis dėl to, kad vairuotojai atsakingai, kad ir kokie gandai vyrauja visuomeniai, kad nespėjo, kad nepriima, sakykime, autoservizai ir negali pakeisti fiziškai tų padangų, bet iš tikrųjų žmonės tikrai taisosi ir per eilę metų, kada buvo tas tokia tendencija, kad na, keičia tik tada padangas, kada pirmas sniegas pasirodo, tai dabar tikrai taip nėra. Griežtai laikosi nustatyto turbūt žmonės termino, no, aš taip tikiuosi, lapkričio 10 dienai, kaip matote, automobiliai jau yra tvarkingi. Dar vieną savaitę davėte tą tokį laiką jiems pasitaisyti, jeigu ką, o šiandien jau tikrinate. Kodėl tai yra svarbu, Mindaugai, pasikeisti tas padangas? Tai matote, pirmiausias tas dalykas tai yra saugumas. Pačių, sakykime, vairuotojų saugumas. Kaip žinote, vasarinė padanga, jinai yra pagaminta visai iš kitokios, sakykime, medžiagos, tai yra kietesnė guma, atšalus kelio danga, sakykime, mažesnį duoda sukibimą su padanga ir tokiu būdu automobilis tampa nebevaldomu. Gali slysti, įvažiuoti į perę, sakykime, partrenkti žmogų, atsitrenkti į automobilį, tai padanga, žieminė padanga, jinai yra kitokios gumos, sakykime, sudėtis ir jinai labiau sukimba su važiuojamąja dalim. Tai pirmiausia, padangų pakeitimas tai yra tiesiog saugumas, na ir kas be ko, kaip žinote, žieminės padangos turi išlaikyti tam tikrą, sakykime, padangos protektorius turi turėti tam tikrą lygį, tai yra ne mažiau kaip 3 mm protektoriaus gylis, tai vėlgi, tai yra sukibimas dar ir sniego momentu, kada yra sniegas, kad automobilis nečiuoštų, neklimtų ir taip toliau. O jeigu žiemą įvyksta avarija, o padangos vasarinės, kaip tada? Tai vėlgi, matote, žmogus susilaukia turbūt labai tos didesnės ekonominės nenaudos, tai visų pirma, jeigu padarytas eismo įvykis, jis yra kaltas, tai kaip suprantame, dar jam laukia ir turbūt iš policijos bauda, sekantis dalykas, jo draudimas, kaip sakant, jeigu civilinis jo, žala jo nebus atlyginta jam pačiam, kitas dalykas, vėlgi, anuliuosim tech apžiūrą, kadangi netitiko visų techninių reikalavimų, o visais atvejais draudimas regresuoja į tokį pilietį, tai kad ir jisai, sakykime, būtų nekaltas civilinio draudimo metu ir tas automobilis, sakykime, na, jo būtų kaip ir suremontuotas draudimu, tačiau būtų regresuojama ir jis pats turėtų draudimui atlyginti turbūt žalą už tai, kad jisai pats buvo nepasiruošęs techniškai su savo automobiliu, nesvarbu, kad jis yra nekaltas. Nors šiandien jau patikrinta tikrai kelios dešimtis vairuotojų, kol kas, kaip ir sakot, visi važiuoja tinkamomis padangomis, bet jeigu būtų taip, kad iš tikrųjų kurios būtų nepakeistos. Kas grėsia šiandien? Vėlgi, tai yra numatyta administracinių nusižengimų kodekse 415 straipsnio antroje dalyje. Yra piniginė bauda. Piniginė bauda yra, na, vidutiniška, sakyčiau, nuo 30 iki 40 eurų, tai už pirmą kartą mes vairuotojui pasiūlytume 15 eurų baudą susimokėti. Na, ir kas be ko, anuliuosime techninę apžiūrą. Reiškia, toks vairuotojas privalės grįžti į valstybinę techninę apžiūrą ir pakartoti savo apžiūrą jau po pakeistų padangų. Vis dažnau pasigirsta teorai, žinot, dabar tie sezonai pasislenga. Gal nereikėtų nuo lapkričio 10, gal galima tik nuo gruodžio. Kaip jūs sakytumėt, ar iš tikrųjų reikia, ar gal galima iš tikrųjų vėlinti tą žieminių padangų sezoną? Aš matot, turbūt mes nesame policija įstatymų leidėjai, čia turėtų jau kalbėtis būtent įstatymų leidybą ir diskutuoti tuo klausimu su rimtais ekspertais, tai yra turbūt su mokslininkais, kurie tiria važiuojamą kelio dalį, orų, sakykime, tam tikros sąlygos ir pasikeitimai ir panašiai. Tai čia turėtų būti kompleksas mūsų galva įvertinimo, kaip tai turėtų iš tikrųjų būti jau Lietuvoje, ar tai nuo gruodžio pirmos. Mes kol kas ką turime, tai turime būtent aiškius tokius apibrėžtus nurodymus, tai yra kelių eismo taisyklės, patvirtintos vyriausybės nutarimu ir mes įgyvendinam tas, kas pasakyta dokumentuose. Ačiū, Mindaugai, gal galim dabar kartu su jumis prieiti prie jūsų kolegos, pasižiūrėsim, kaip tai iš tikrųjų tai vyksta ir gal galėsit pasakyti, pamatuoti gal galėsime, ar ne?
čia gal dar kažkas sustos mums, tai sustabdyta šitas, jau palydėsim šito vairuotojo, o čia tada turime dar vieną vairuotoją ir netrukus galim pasižiūrėti. Aivarai, pamatuokim. Labą rytą, Klaipėdos kelių policija, susakyt vairą padangas, pažiūrėsime. Taip, tai matote, yra tiesiog protektoriaus gylio matavimo prietaisas, jie yra sertifikuojami, jie turi turėti taip pat meteorologinės patikros pažymėjimus, kad tai tikrai mes vykdome teisėtai ir pats aparatas nemeluoja. Ir štai mes pasimatavę gylį, nustatome kokio reikalavimo. Nėra 3 mm? Tai štai, nėra 3 mm, pagal kelių eismo taisyklės, kaip žinote, yra techniniuose reikalavimuose nustatyta, kad žiemos sezono metu padangos turi būti ne mažiau kaip 3 mm gylio protektoriaus gylis. Tokiu būdu, jeigu neatitinka, vėlgi vairuotojas yra atitinkamai traukiamas atsakomybė. Ačiū Mindaugai Džermeikai, o dabar tuoj pasižiūrėsim, kaip baigsi šitą istoriją, iš tikrųjų. Privažiuokit prie tarnybinio automobilio, ten stovi, gerai? Gerai, dabar galėsim iš tikrųjų dar pabandyti vairuotoją pasikalbinti, kaip jis reaguoja, kad jo neatitinka padangos. Labą dieną, dar labai trumpai staptelkit. Privažiuosit, spėsit. Na va, štai taip tas reidas Klaipėdoje iš tikrųjų vyksta. Pirmas vairuotojas, kuris įkliuvo su per mažu padangos protektoriaus gyliu ir buvo, kai filmavome šią labą dieną. Grįžtame į studiją.